Pamokos tema – ką reiškia išspręsti lygtį, lygties sprendiniai, jų patikrinimas. Šį kartą pašnekėsime apie lygčių sprendimą. Visų pirma, kas yra vadinama lygtimi? Lygtimi yra vadinama lygybė, kurios bent vienoje pusėje yra reiškinys su vienu ar daugiau kintamųjų. Lygtyse kintamieji vadinami nežinomaisiais. Kalbant apie lygtį, sakoma, kad reikia išspręsti lygtį.